Sveiki visi, po mėnesio pertraukos pas jūs grįžta laida Nespaudai. Mėnesis be manęs eteryje ir gelbėt situacijos atvyko pats Deividas Hasselhoffas. Ir tai ne vienintelė žvaigždė užsukusi į Vilnių. Prieš 13 metų dalyvavau pirmam Bieberio fan meet'e, o dabar pats pas mane atvyko. Bet šitas Bieberis tiek pat tikras, kiek Viktorijos Siegel pažadas mylėti amžinai vestuvių ceremonijos metu. Nors tos pačios Viktorijos geriausia draugė ir užkibo ant šito Bieberio iš AliExpress kabliuko. O kas belieka, kai vyras namuose nemuša, o mūsų Instagramo varguolius kažkokiom naujienom pamaitinti tai reikia? Žvaigždžių šią vasarą Lietuvoje netrūko. Vienos iš jų tikros, kitos tiek pat tikros, kaip mano pažadai, nuo pirmadienio eiti į sporto salę ir nebevalgyti skanukų. Na, o Mišelino žvaigždės dėl tų pačių skanukų apsilankė ir Lietuvoje. Bet aš nesuprantu, ką mums Mišelino reikėjo? Mes juk turim savo storą, baltą, vienišą vyruką, kuris vertina maistą. Žvaigždės iš svetur keliavo pas mus, o mes kaip mainų programą išsiuntėm savasias patostogat. Mūsų laidos mylimas Juozukas atostogų metu kavinėje užtiko pelytę. O po kelių dienų ta pati pelytė sugrįžo atgal į jos storius. Ir tai ne vienintelė problema, su kuria susiduria mūsų mylima aukštosios mados žvaigždutė. Juozas piktinosi palangos paplūdimiais ir kopose rastomis išmatomis. Kažkaip traukia tave prie tų šūdų vis tiek Juozukai, nu. Kol Juozukas kovojo su pelėm, kitame ringe užgimė kova tarp rimčiausio Kauno bachūro Užimės kino version ir voro. Taip, išgirdot mane teisingai, voro. Nes man nejau, žinau. Nu tai aš žinau, Michėlus. Jis labai didelis. Jis tikrai čia negali likti, juokauji. Pagaliau Jungle King'as sugrįžo į eterį. Žymiausia Lietuvos žmonės kovoja prieš ne taip gerai išsivysčiusius gyvūnus. Nuo pagrindinėje vakaro kovoje susitiko mano antrininkė ir Vidui Bareikiui už mantą stonkų amžinai dėkinga gelminė, prieš kur ką žemiau maisto grandinėje esanti jūrų ežė. Kas tai jūros ežė? Neįkasto, spyglys įlindo. Įlindo spyglys. Įlindas. Sakė, visi verkia. Bet aš tai vis tiek nesupratau, kokios stiprumo skausmas. Gal galima būtų į lietuviškus skausmo vienetus paversti? Kaip 10 bičių. Nu, va, dabar aiškiau. Kaip na, svarbiausia, ežys išgyventas. Trūksta vienos varaidės ir galėtum stoti į klubą. Užtenks kovoti su egzotiniais gyvūnais. Greit sugrįžkime į atostogų ritmų kvėpuojančią Palangą. Gal ne taip greit, kaip lekia Oksana. Keliamės į Palangą maksimaliu, kiek leidžia kelių eismo taisyklės greičiu. Palangoje Oksana apsinuogino prieš savo gerbėjus. Taip, pati visažo meistrė išdryso pasirodyti be makijažo. O ko jūs tikėjotės? Fotosesijos ant taburetės prie kilimų, čia jau praeitas gyvenimo etapas. Dabar Oksana susiduria su kitomis problemomis. Jos mylimojo vaido XXXL dydžio dovana niekaip netelpa į Oksanos galą. Ir ką jūs vėl pagalvojat? Jūs sakiau, kad čia praeitas gyvenimo etapas. Ne vieno lėlę papytę susiduria su bagažinių problema. Štai Alanas su savo mylimąja valda niekaip nesugebėjo sutalpinti automobilį vaikų. Dėl to Palangoje leidžia atostogas vieni. Įspūdinga, mes be vaikų Palangoje leidžiam laiką smagiai. Svizuojat, žiūrėkit, kokie laimingi tėvai be vaikų, kada būna. Danguje. Kol mylimieji lydi saulė į jūrą, jų vaikai vieni namuose. Ir net ne kalėdų metu. Kaip jiems pastus paruoš? Nei sudaužiai tų kalėdinių žaisliukų prie lango, nei ledinių slidžių laiptų. Nieko. Na, o kad jau prakalbam apie vaikus, tai galit pasveikinti mane pagaliau ir mano šeima pagausėjo. Ne, aš vaikų dar nesilaukiu, bet pagaliau Egis surado man pamatę. Nuo dabar galite mane vadinti pelenę. Turiu piktąją pamatę ir savo moliūgą. Savo kurpaičių pokeliuose galiu mėtyti nemiečius, Lietuvoje vienas po kito dingsta svajonių jaunikiai. Dar gegužė susitokė ilgiausiai svajonių jaunikiu išbuvęs Marijonas Mikutavičius, o dabar svajonių jaunikio titulo atsisakė ir Justinas Jankevičius. Nors ceremonija buvo privati, mūsų komandai pavyko sužinoti, kad italo disko vestuvėse nesugrojo, o svečių iš užsienio taip pat nebuvo, todėl anglų kalbos žinių neprireikė. We meet with a guy, and after the date, I need to go home, but it's no bus or train in the city. Tuo tarpu jo buvęs kolega Mindaugas Stasiulis baigė karjerą gero vakaro šou ir pradeda tėvelio karjerą. Pagaliau tėvelio bairiai įgaus prasme. Laura, maistas atvažiavo. Tai gerai, sumokėkit, aš permesiu per Revoliutą paskui.
Revoliuto? Nu taip, čia toks bankas yra. O dabar gali nemokamai atsisiųsti Revolut per apraše pateiktą nuorodą ir gausi 20 eurų. Taip paprastai? Paprasčiau nebūna. Susikuri sąskaitą per keletą minučių, pasipildai per Apple Pay, Google Pay ar tiesiog bankiniu pavedimu ir kitiems Revolut vartotojams gali atlikti nemokamus pavedimus. Mes iš vis galim vieną bendrą sąskaitą kartu pasidaryti visi. Įsidėsim OPM eurų į sąskaitą ir kai užsisakinėsim maistą, atsiskaitysim kartu. Nereikės vėl laidos stabdys. Vieną sąskaitą, dvi kortelės, sakau, paprasčiau nebūna. Laura, tu per metus du kartus namų raktus pameti, nežinau, kiek saugus tu vieną sąskaitą dalintis. Pameti kortelę, eini į programėlę ir per porą sekundžių išaldai kortelę, užsisakai naują. O kad nebūtų problemų atsiskaityti, susikuri virtualiai iškart. Tai palauk, kur čia mums registruoti? Spausk ant nuorodos video prašymę, nemokamai atsisiųs programėlę ir pasinaudojus mano nuorodą, gauk 20 eurų. Tai va, skaitai, kad 20 eurų už pietus tau jau atidaviau. Sugrįžkime prie vestuvių. Savo gyvenimą tiesiogiai į Instagramą transliuojantį į Nidę atšventė mergvakarį. Piknikas prie jūros, sportas, vakarienė, jautrus draugų laiškai ir veidoterininkė. Tikėkime išpranašavo, kokie vestuvių trendai laukia ateityje, o svarbiausia, kad su Osvaldu nepatektumėt į mūsų skirybų terlistą. Ach, skirybų terlistas. Pagaliau jį pasiekė ir džiugias naujienas. Pirmą kartą laidos istorijoje užfiksuotas atvejis, kai poros ne tik patenka į skirybų terlistą, bet ir jį palieka. Aš nežinau, kur jį to išmoko, bet pažiūrėkite jį meistriškai. Dabar lauksime, kol Markas susitaikys su Viktoru ir atlaisvins dar daugiau vietos naujoms skirybams mūsų sąraše. Pirmų kartų užderėjo ne tik mūsų terliste. Pasirodo, Rolandas Mackevičius vis dar gali laikyti save jaunu, nes turi pirmų kartų. Jei čia vyko Stumbrienės vaiko gender reveal party, tai turiu blogų žinių, jums gims klaunas. Ties čia pirmi kartai nesibaigė. Tris kartus susižadėjusi su vidu, bet vis dar Stonkuvienė išgyvena antrą paauglystę. Pirmą kartą gyvenime ji nebėra blondinė. Ta proga ir aš jums noriu duoti pažadą. Jei gyvenime man teks tris kartus susižadėti, aš irgi paliksiu blondinių gretas, nes tiesiog pražilsiu. O savo plaukų problemą seniausiai sprendęs Bareikis, laiką, kurį praleistų kirpykloje, leidžia prie jūros. Kaip aš jums pavydžiu, vyrai? Neturit plaukų, neturit problemų. Kaip aš norėčiau savo plaukus bent per pusę nusirėžti, atsirastų laiko serialams, knygoms, hobiams. Bet ir čia mane jau aplenkė. Ugnė, laukiam tavo jogos prie jūros storio. Žinot, kas mane geriausiai supranta? Ne ką trumpesnė plauko Viktorija. Jūs įsivaizduokit, kas rytą susitvarkyti tokius plaukus, įkelt 50 storio apie kremukus ir dar rast vietą mašinai pasistatyti. Aš tavęs net nesmerkiu, Viktorija. Aš manau, kad mes turėtume atsisakyti bent pusės parkingo vietų skirtų neįgaliesiems ir jų vietai padaryti vietas influencerių mašinams. Ai, ne, Rolandai Mackevičiau? Eh, Viktorija, nepasiduok, neklausyk tų heiterių, jie tau pavydė. O kaip nepavydėsi, kai Monake vakarieniauji kartu su Holivudo žvaigždėmis? Na, vakarieniauji gal toks per stiprus žodis, sakyčiau, prasilenkiai gal labiau. Ir tikėkimės, nešvankiai vaikinai neįkels video, kaip mes apgavome Sigel. Atėjo laikai, kai nebegali žinoti, kur tikri žmonės, o kur apsimeteliai. Nukenčia ne tik influenceriai, bet ir mes, sėdintis kitoje ekrano pusėje. Vienas perka savo džimo treneriams rūbus, mašinas, butus nuomoja, apmoka atostogas. O Militos fanas už netikrą kelių mėnesių draugystę apsimeteliams sumokėjo 2000 eurų. Ta prasme. Aš kankinuosiu savo bernų kojines nuo grindų renku, indus plaunu, vakarienės gaminu ir ne cento dar negavau. O čia kažkas porą mėnesių pačiatino Militos vardu ir 2000 susidirbo. Čia, mano mėlyjei, tikroji pasaulio neteisybė. Apsimeteliai toliau siaučia. Edgaras Lubys, vyresniai kartai žinomas kaip Amber Life, jaunesniai kartai žinomas kaip... Ką mažiau nei 18 galit prasukti, vis tiek nebus jo girdėję. Taigi, Edgaras turėjo paneigti gandus, kad mirė. Nors šiaip jau seniai galvojau, kad jo nebėra tarp mūsų. Tai sveikinu prisikėlus. Turbūt kažkas dar kartą surinko drakono rutulius, nes iš numirusiojų prisikėlė ir kitas pamirštas atlikėjas – Mino. Į TikToką ir spaudą sugrįžęs Mino tikina, kad karjeros nebaigė ir tęsia koncertus Lietuvoje. Pragarimas, lingavimas, jubavimas. Mėlai publika, padėkotit mano chorui, paglotit.
Vėlgi, koncertas gal kiek per stiprų žodis, sakyčiau. Su įstenai įsibrovusiai žmonėmis kovoja ne tik Mino. O kad visi Vilniaus apsauginiai tokio apkabinimo palydėtų iš klubo. Kovoti nusiteikę buvo ir daugiau atlikėjų. Dėmesio visos moteris, kurių feisbuke daugiau gėlių nei Olandijos tulpių festivalyje. Jūsų mylimas Radžis stoja į kovą prieš nenugalimą gamtą. Audra išgyventa, bet ponia Jurgita teigia mačiusi ir baisesnį dalyką Lietuvoje. Taip Jurgita, mes visi jį matėm. Audra išgazdino visą Lietuvą, bet kalbu ne apie tą audrą. Kalbu apie naglimantą hormonų audrą. Žinot tą jausmą, kai išleidžiat pinigo gražaus ant exclusive content, tokioje vienoje platformoje, kur prasideda žodžiu only, baigiasi fans savo mylimo sekėjo, kad pažiūrėti hot stuff. Gi tiek kalbų būta, blėt. Tokios vilionės, užeikit, pamatysit. Nu, užėjau, o ten nieko nachui. Nieks neruošta, blėt. Pažiūrėjau į tą gaktikaulį, blėt, į tą bambą, į viskas, į baigęs exclusive content. Ja, pierduolė. Atiduok pinigus, subagė velnių. Kur va, kas susinervinau? Ko čia meluoji, blėt? Bus unfollow, viskas, baigės meilė, baigės simpatijos. Sio. Na, Glimantai, mūsų komanda jau pakūrė GoFundMe tavo patirtai žalai atlyginti. Na, o jeigu pritrūks gaktikolių gyvenime, Statkevičiaus Instagramo linką palieku čia. O dabar pagrindinės naujienos. Šią vasarą atrodo, kad gyvename Majamyje. Didelius karščius keičia audros ir uraganai. Audra buvo tokia stipri, kad nutrūkus signalui TV3 nesugebėjo tęsti transliacijos. Lijo tiek, kad būtų galima užpildyti ne vieną olimpinį baseiną. Ironiška, nes būtent plaukimo finalų Lietuva liko nemačiusi. Nuo šiol Liepos 29-ąją galėsime minėti kaip nacionalinė šiandien iš namų diena. Nors daugelis liko namie ir į linkstančias medžių šaką žiūrėjo pro langus, tačiau Karolinai reklamas filmuoti blogo oro nėra. Vienas du, girdit mane? Panašu, kad turime techninių problemų. Labai tikimės, kad jos išsispręs kuo greičiau, o dabar tuo tarpu galime pasižiūrėti į Laurą, kuri aptarinėja Karolinos reklamą. Aš kaip pamatau naują Harry Styles klipą. Kol kas labai gera situacija, Laura labai pasižymi gerą reakciją. Pažiūrėkim, kas toliau bus. Aš kai ryte turiu matematikos kontrolinį, todėl privalau atsikelti su 39 temperatūros. Ties klaidos riba, bet kol kas auksinė žuvelė laikosi puikiai. Dabar svarbiausias momentas aptarime, laikom čiūrus ir stebim situaciją. Su batais į valašo galėtum, jei mėgintum gulinti policininką iš balos ištraukti, kad nenuskestų. Bet kai tavo vyras Zazos ambasadorius Lietuvoje, nieko keisto, kad palikai policininką baloje. Nu bravo, Laurutė, mūsų auksinė žuvelė. Wow, koks rezultatas. Bet, kaip sakoma, negirk dienos be vakaro. Čia yra standartinė situacija ir panašu, kad Laura ir jos komandai nebus sudėtinga išlaviruoti. Kai pavardėmės kino, tikėsi, kad vasaras leisi Italijos paplūdimiuose, bet pagal vardą lieka pasitenkinti Karoliniškių pakrantėmis. Va, čia jau kalba patirtis ir įdirbis. Tikrai manau, kad pavyks išlaikyti lyderės poziciją ir žiūrim toliau. Nu, laukiam iš Lauros, koks bus finišas. Feel the rain on your skin. Balta suknelė. Jei nebūtų ledų kadro, atrodytų, kad čia įklotų reklama. Wow, mes apavėjom koks finišas. Tikra auksinė žuvelė, plojimai Laurai, o mes trumpam keliaujame į reklamą. O, sveiki, ir jūs čia, net nepastebėjau. Ar žinojat, kad su naujaja Ninja kokteiline galite susmulkinti ir pasigaminti bet ką? Šiandien aš jums parodysiu, kaip pagaminti prastą karjerą. Pirmiausia, jums reikės šiek tiek ryškios asmenybės. Ne per daug. Truputėlį skirtos laimingos santokos. Taip pat pilame ir bandymą sudalyvauti Eurovizijoje. Ir dėl aštrumo jums reikės šiek tiek ežero dugno dumblo.
dar. Dar. Užteks. Na ir pažiūrėkim, kasgi mums čia gavosi. Kvapas kaip vido bareikė. Jei aš su Ninja kokteilį negaliu pagaminti bareikį, tai jūs tikrai galite susmulkinti visus savo padažus, pažadus, kokteilius, pieno kokteilius, smūčius, trintas ribas ir viską, ką tik sugalvojate. Čia limitas tik jūsų vaizduotė. Patys matėt, ką aš pagaminau su Ninja kokteilinė. Beje, Ninja jums gali pasiūlyti ne tik kokteilinės, bet ir kitą puikią virtuvės įrangą. Na, o šiandien mes su novastar.lt norim jums padovanoti net dvi Ninja Blast kokteilinės, tad eikite į novastar.lt Instagramą ir po jų postų parašykit, kokį pažadą savo norit susitrinti rugsėjį. novastar.lt – geriausiai vertinama internetinė elektronikos prekių parduotuvė. Geros naujienos. Pasirodo, Lietuvos krepšinis nemirė, jis tiesiog stipriai užgėrė. Dėl to, kad mes du kartus iš eilės praleidome olimpiadą, nėra kalta federacija, neišugdanti talentų. Kaltos alkoholinės priemonės. Andrius Tapinas, remdamasis slapto šaltinio informaciją, paskelbė, kad po rungtynių su dramblio kaulu mūsų rinktiniai žaidėjai Puerto Rike taip užbalevojo, kad pakraupino negėrusius kolegas ir dar telikus sudaužė. Lietuviai olimpinės atrankos finale 68-79 krito prieš Puerto Riko krepšininkus ir antrą sykį iš eilės nepateko į olimpines žaidynes. Sakė, kad dėl krepšinio dobės, o dabar atrodo, kad dėl pachmielo smegduobės. LKF generalinis sekretorius Balčiūnas nei paneigė, nei patvirtino informaciją, tačiau pasakė, kad šitas etapas jų organizacija jau užverstas. Tai žodžiu patvirtino. Rinktinės kapitonas Mindaugas Kuzminskas užsiminė, kad kažkas buvo. Žodžiu, jis negali tiksliai pasakyti, nes greičiausiai nebuvo pakviestas. Nu, labai awkward situacija, kai Hebra be kapitono geria. Tiesa, vėliau jis suskubo viską neigti. Tipo prieš rungtynės, o ypač svarbes, nebuvo pažeidinėjimas režimas. Kalbama, kad treneris Kazys jau nuo seno žinomas kaip čilba kūras, kuris leidžia berniukams pašėlti. O žurnalistai bijo kalbėti, nes bijo netekti privilegijų. Gerai, kad esame mes. Drasi laida, nebijantys sudeginti tiltus ir užsitraukti Luko Griciaus rūstybę. Lukai, plys, atblokuok, užteks su vaikišku žaidimu, nu. Taigi nusprendėme padaryti išsamų, labai profesionalų tyrimą, išklausyti abi puses ir surinkti įrodymus. Bet tada gavom iškvietimą ir pagalvojom, kad gal pokai tas tyrimas. Sveiki, gautas iškvietimas, kad galimai neadekvatus jaunuolis drumšia gyventojų ramybę ir neleidžia jiems ilsėtis. Kelia konfliktus. Pabandysime įsiaiškinti, kokios jo problemos šiandien. Sveiki, sakykit, kokios jūsų problemos, kas čia vyksta? Kas vyksta? Nieko vyksta, kiečių draugai į kiemą. Mes buvom suderę, buvom normaliai suderinę. Aš, Benas, ringė normaliai pagersim, sumušiu Pitagus, Grigulicos, turėjom laiką, vietą, paėmėme, permetė. Tai kokios problemos jums iš esmės yra? Kokios problemos, tu aš tu pradėsiu, kokios problemos? Palauk, aš bendu, paskambinsiu viską paėmėsiu. Sakau, kartuoju, normaliu stremus rinkinę, pagersim, pabūsim, paėmiu čipsiukų, paėmiu lasdelių tokių su sezamiukais, paėmiu du tėlikus, viską sutarėm ir dabar blėt nekeliam mane. Kam tie televizoriai jums norėt žiūrėti olimpiadą? Kokią olimpiadą daužyti norėjom tos tėlikus, rinkinės tradicija tokia yra, tu buvo baisinė suprasti. Galit plačiu apie rinkinės tradicijas tadamu? Nekeliam. Žodžiu, paėmiu Jozuką, kalį tėliką. Kas pirmą kartą sudaužo, tas laimi. Jozuką? Masažistas, toks mažiukas yra. Nesakau, bobais, nesuprasi. Kaip suprantu, ponai, jaunuolis šitam nepatiko, kad rinktinė balevojo olimpiados atrankoje, taip? Koks nepatiko, koks balevojo, tu žmonių negerbi. Ar čia balius yra, kad Hebra atsigėrė, pasidėjo, jie ten tokį tūsą gerą pasidarė. Motijūnai nuo šiknos druskalai Želekavičių iš bambus tekylą gerė. Ir manęs nepakvietė, aš ten nepatikau. O ką galvoji, atsakykite apie sudaužytus telikus viešbutį? Ką galvoju, buvo 10 tėlikų buvo, Puerto Riko kašiorai, su Lietuvos rinės kašiorais, tai bent ten laimėjom 6-4, blėt ir nemačiau tos pergalės vizda. Tai aš galvau, kad problema yra, kad rinktinė prisigėrė ir nepažadės lemiamose rungtynėse prieš Puerto Riką. Tu durna, kokį blėt prisigėrė, tu durna esi, ką tu nesi nieko pragėrus, pragėrė blėt. Ne, nesu. Aha, o kurioje laida, nespaudys Liepos mėnesio. Nesuprantu, kam tik šaršalo kelt, kad Hebra pasėdėjo, pažvengė, pažečkavojo, padainavo. Kaip kitaip susibondinti, Hebra, aš nesuprantu. O kaip olimpiada pati, vat? Koks skirtumas to olimpiada? Iš vis, ta prasme, draugys yra šimtą kartą svarbiau. Sabas. Rinkinė savo laikais. Arvidas. Arvidas Sabonis savo laikais. Be bonkės baltos aikštelė neįdavo. Einikis iš vis nuo 8-7-9-9 neatsimeno to gyvenimo etapo. Tai ko tu čia rėkauji tada? Aš dėl ko rėkauju?
Dėl to, nes buvo viskas sutarta. Aš, Benas, rinktinė, tėlikus daužom, žvengiam, geriam. Nu, Benas negeria, Benas sėdė, tiesiog žvengia. Bet ten viskas turėjo būti tobula ir nėra manęs. Nėra, dėl to, nes blėt, rokelis nepakvietė. Rokai, lyst lauk žaltytų, blėt. Tai... Ir dar vienas dalykas, žiūrėkit, dėl ko rinktinė važiuoja, dėl ko vyrai renkasi vasarą, dėl pinigų, nei cento negauna, dėl ko jie ten važiuoja, ką? Dėl Lietuvos garsinimo. Kokio Lietuvos garsinimo? Dėl to, kad būtų smagu, kad būtų ką atsiminti, kad važiuoja, kad praleistų gerai laiką, jie yra hebrai, jie yra draugai, jeigu tu uždrausi balius, nieks nevažiuos tą rinktinę. Tu to nori? Nori, kad nieks į rinktinę nebevažiuotų, ką? Klausau, bet. Kur esi? Ai, derinu čia, dėl nesąmonės. Teliku porą paėmiau, tai atvarai, galėsim suspardyti. Gerai, atvarysiu. Aha, varau, davai. Kur varai? Benu, mes turim reikalų. Ką darysit? Nu, yra reikalų, važiuojam. Gali aš kartą? Ką žinau. Su tom laidom taip jau yra. Nepaleidi vieną mėnesį ir praleidi svarbiausios žvaigždžių gyvenimo akimirkas. Žvaigždai nėra svarbesnės akimirkos nei diena, kai ją bučiuoja, apie ją kalba ir giria. Kitaip tariant, kiekviena diena. Aišku, yra viena diena, kai gauni viso šito koncentratą – gimtadienis. Įskyrus gal Remi Retro ir Sela. Jie kiek kitokio koncentrato gauna per savo šventins. Jau nekartą esu sakiusi, kad jei ne žvaigždės, mes kaip civilizacija neegzistuotume. Dėl to esu tikra, kad per mažai jie šlovinam. Ta proga sudėjom ką tik prabėgusius gimtadienius bei sukaktis į vieną krūvą ir padarėm štai ką. Trečiojo vaiko gimimo proga sveikiname laidos draugę, įkvėpėją ir medicinos konsultantę be medicininio išsilavinimo Juliją Žižę. Siunčiame savo svajones įgyvendinančiai influenceriai šiuos gražius žodžius. Dėkojam Žižę, kad esi, kad seną bemba dovanojai ir motinystė, ji tokia drasi, dėl vyro viską paukojai. Patinka viskas labai mums. Kas iš tavęs taip gausiai lenda. Podcastas žiauriai įdomus, kai babkės ant galvos iš vyro krenta. Tavęs negali būti per mažai. Prašau, Julytė, tęski motinystę. Mums žiauriai reikia, tu žinai, 5 kaip tu iš tavo iščių. Bet šventės atėjo ne tik į garsenybių namus. Gimtadienį Liepos 21-ąją atšventė ryčio citino mama Rasa. Sveikiname mamuką ir siunčiame šiltų žodžių. Mieloji Rasa, tiek paklausti norim. Mums kyla šitie klausimų. Ar kai pagimdė sūnų rytį, jo dantys neapspigino akių? Ar gimė rytis vienui vienas, o gal palatoje kartu? Išlindo keletą šokėjų ir ėmė šokti aplink ratu. Nors rytis jau ne kartą sakė, kad damos liesti nevalia. Šiandien jūs rasa vis giliečia, sunelis apkabindama šalia. Net 50 metų jubiliejų švenčia viena iš naktinių personų Alanas Hošnau. Jei galvojate, kad į sveikinimą įpinsime Alan ir Anal žodžių žaismą, tai labai klystate. Esame viena iš padoriausių lietuviškų laidų YouTube. Sakyčiau, top 5. Nuoširdžiai sveikiname jubiliatą, jiems skrieja nuo mūsų laidos apkabinimai ir bučiniai. Alanai, kodėl? Tu arą išdavėj, dėl autorinių viską susišlavėj. 50 metų dabar šventi, arui pusę skolingas lieki. Vadinasi, tau 25, tik kitus 25 arui palik. Su jubilėjum mes pusiau sveikinam visko, po pusę bus tau atseikėta. Šventė ne tik ryčio cicino mamukas, bet ir moteris mums padovanojusi Karolina Meskino, Gvatemalos garbės konsulė Asta Meskino. Jai suėjo garbingi 52 metai. Nors tu esi močiutė, atrodai kaip mama. Geri Meskino genai, gamtos tau dovana. Ne tik Karolė nori bučiukais apipilt, nors tu esi Meskino, vadinsiu tave Gilf. Na, tikrai gerai atrodot. Iš tikrųjų, mūsų laidos nuomonė geriausią dovaną jau gavot. Drąsią, mūsų gyvenimus influencinančią dukrą ir amžiną jaunystę. Asta, žydėkit. Kartais atrodo, kad 38-ąjį gimtadienį švenčiantį Indrė Stonkuvienė nugyveno du gyvenimus. Ir aš čia ne apie jos gyvenimą su Stonkum ir Bareikiu. Aš apie tai, kad ši barbė devindarbė turi tiek veiklos, kad kitam žmogui dviems gyvenimams užtektų. Todėl labai sveikiname Indrutę ir siunčiame šiltus žodžius. Savęs tiek daug mums duodi, save išdalini. Gal kartais kiek daugoka visur tave matyt. Labai tave mes mylim, nu vidas gal labiau. Kaip Stonkus pasakysim, truputį zaiba. Matyti tave gerą, bet nematyti labiau.
Prašau save dozuoki, per daug mums Indrė jau. Ačiū Indrė, kad esi. Bet jei truputį prisuktume eterio kiekį, gal mes tavęs labiau pasilgtume. Į Editos ir Darjušo Lavrinovičių namus pasibeldė laimė. Ji tai padarė prieš 19 metų. Nes šiais metais laiminga pora švenčia gražią sukaktį. Tikiuosi, kad tie 19 metų kartu buvo lengvi kaip Darjušo gyvenimas. Sveikiname laimingą porą ir siunčiame šį sveikinimą. Tu mėtei kašį zonoje, rinktiniai tu buvai. Alitoje pradėjai, o Vytyje baigiai. Klaidų visokių buvo ir pergalių didžių. Edita jų didžiausia, jums metų ilgiausių. Tas skaičius 19 yra gerai į krepšį, bet geros ir vestuvės, kai tie kartu sukapsi. Nežinom, ar tu Kšištof, ar Darjušas esi, tačiau ko nuo širdžiausiai mes sveikinam visi. Liepo gimtadienį atšventė aktorė, žmona, tinklalaidininkė Gelminė Glemžaitė, kuriai sukako 34 metai. Su Gelminė yra dvi problemos. Šiaip realiai daugiau, bet norėčiau pagrindę išskirti dvi. Pirma, vardas Gelminė sunkiai rimuojasi. Antra, Gelminė yra pas mus vaidinusi laidoje. Tai sudėtinga iš jos tyčiotis. Bet nesakau, kad neįmanoma. Gelminė, tu Gelmė, šaltinė laimės gėrio. Ar Stonkus buvo fainas anksčiau, tada, kai gėrė? Mažutė, kaip jautiesi, kai žingsnis po žingsnelio, daraisi pupažyžę, gal trūksta tik vaikelio. O gal kaip tik tu tapsi, dar vienas Stonkų vienė, turtingam savo vyrui gaminsi vakarienę. Paskui bus diskotekos ir kitas plikas vyras. Tiesa, gal namą gausi, su Stonkum išsiskyrus. Nepyk mažyt juokaujam ir žiauri mylim. Bet šiaip rimtai koks buvo, tas Stonkus, kai dar pylė. Visos kūrybinės grupės vardu sveikinam Gelminį, bučiniai ir apkabinimai. Šios moters, kurią noriu pasveikinti 41-ojo gimtadienio proga, gyvenimas nebuvo lengvas. Smurtas, persekiojimas, išyrė santykiai, jos gyvenime buvo visko. Atlikėja buvo sumušta, sužadėtinė aptiko lovoje su kita, buvo susidėjusi su nusikalteliu, kuris išvaistė jos santaupas, patyrė smurtą artimoje aplinkoje. Tačiau šiandien ji tvirtai stovi ant žemės ir ant scenos. Mija, sveikinam įžengus į 5-ąją dešimtį ir pasitinkant ją aukštai iškeltą galvą. Greičiausiai Dubajuje, kurį tu taip mėgsti. Tavęs link skrieja šie sveikinimo žodžiai. Smurtavo tavo vyras, uždaręs paukštę laikė, atėmęs telefoną, jis atėmė ir laimę. Išvaistė tavo turtą, susimušė salūnę, klastojo dokumentus ir šiaip buvo baisūnas. Mergaitė gal suklydo ir buvo taip, kaip buvo, bet šiandien jį laiminga, be nerijaus to šūdo. Būk laiminga, Mija. Tačiau kokie sveikinimai be muzikos, tiesa? Taigi dabar visiems birželį ir liepą šventusiems ar švenčiantiems savo šventes skiriame šį nuostabų kūrinį. Visi kartu, Gelminė, su gimtadieniu mažylė, visi tave taip myli, bet ant edžio tu užmyniai. Ir jį pražudėj. Meskino asta verda skaniausia pasta. Tokia graži išlikit, su vyru nesiskirkit. Nors jeigu išsiskirkit, paskambinkit man greit. Mija, gražuolė tu blondinė, kad tavo dainas dainuotų, verslai nebankrutuotų. Aha, Lavrinovičių šeima, 19 metų kartu, Stonkuvienė, nesuprantu, tiek vaikų prigirdė Lipnę, ar kokia ten polė. Gimdykit visi, kelkime ūkį Lietuvoj, BVP, su gimtadieniu, labai. Ačiū influenceriai, kad esate, kad gimdote ir tokiu būdu tęsiate šią garbingą profesiją. Būkit laimingi ir visada A lygio. Na, o dabar atiduokim duoklę vasarai. Pagaliau iš mados išėjo prabangios kelionės į Maldyvus ar Dubajų. Visi traukia į Nidą ar Palangą? Pasirodo, ne. Į madą grįžta poilsis kaime. Darbo žmogus. Eik, mėlės, galikit.
Bet smagu, kad per karantiną sodybų prisipirkę influenceriai dabar turi kur paminėti vasaros šventes pagal visas tradicijas. Na, kad ir mes suprastume visas dabartinės vasaros švenčių tendencijas, kelkime į reportažą, kurį mums paruošė mūsų korespondentai Piktas ir Storas. Sveiki visi, su jumis sveikinasi jaunimo laida apie lietuviškas tradicijas. Ne, žiūri jaunimą su tėliku. Da, o čia mano kolega, mūsų piktuolis, Antanas. Antanai, ačiū, kad atvykai į studiją. Tik žaiba. Na, Antanai, klausyk. Ar įdomu sužinoti, kas buvo bendra tarp mūsų protėvių ir šiuolaikinių influencerių? Ir tie nemoka daugybos lentelės? Labai geras spėjimas, bet ne. Atsakymas yra joninių vainikai. Šiais metais visas Facebook'as nusipelnė tokiais cool vainikėliais. O mes šiandien vieną nupinėm, kitą gal pabaigsim dar į vakarą, jeigu tu neužmiksi. O kokias būdavo tavo joninių tradicijos, Antanai? Sodo namelis, 10 bahūrių, 3 panus ir palitrį ant galvos. Nu tikrai nuostabi joninių šventė. Antanas nėra visiškai neteisus, mylėjai. Joninės nuo seno yra derliaus šventė, o puikiausia vieta tai atšvesti yra sodyba. O kaip ir minėjau, viskas prasideda nuo joninių vainiko pinimo. Antanai, ar norėtum pasivaržyti, kieno vainikas bus labiau rock'n'roll? Klausai, kas to nekoks pydė, sakė, aš čia vainikų nepinsiu ir nenešiuosiu nieko. Mes susitarėm, kad atvažiuosim, gausiu alaus atsigerti. Tai arba tu leidi man gerti alą, arba aš važiuoju į Vilnių. Okei? Okay? Sutarėm? Ja. Taip. Na, dabar, mėlyjei, su vainikais baigta, pasidarome selfą. Antanai, šipsokis. Ir pasidarę selfą tiesiai kelsime į Facebook'o, ten rinksime daug patiktukų. Piktuoliai, apeikime postuką. Viskas patenkintas, galim pagerti jau normaliai. Niekur, Antanai, neskubėk. Dabar mūsų lauks didelio laužo kūrimas. Pagal senovės lietuvių tautosaką, sukrovus didelį laužą ir per jį peršoką, galima apsivalyti nuo visų ligų. Chlamydės ir įgyjimą. Na, panašu, Antanai, pastovė, tai ne vienas laužas dega, kai nito. Vieną įsiplėskusi laužą tarp mūsų jau pavyko užgesinti. O dabar, Antanai, svarbiausia dalis. Kaip manai? Kokio neegzistuojančio daiktų per jorinės reikia ieškoti? Lietuviškai kalbančio balto vairuotojo? Ne. Pagalvok, kokia gali būti sunkiausia užduotis joninių naktį. Kominiam draugeliui paaiškint, kaip prisijungti prie bliutūfinės kolonėlės? Ne. Atsakymas yra paparčio žiedo ieškojimas. Jei operatorius paims šitą žiedą, gali nupavyksluot. Bet pastovečiai labai prastai atrodo. Čia jau šokinėk per laužą, nešokinėjęs, išvirti, išdribė viskas. Užduosiu savo daktaro numerį paskambinti. Na, o nepraėjus nei dviem savaitėm po joninių į mūsų namus ir širdis pasibeldžia Mindaugo karūnavimo šventę. Praleidžiam šit. Kaip tai praleidžiam? Šiemet Mindauginės ant šeštadienį išpuolė, tai nieks nešventė visiems pochui. Mes čia vėl apie joninės dabar, tu nepasakai kažko? Ne, Antanai. Joninės pasibaigė, prasideda žolinės. Čia žolinių vainikas. Nu, mes su draugais tik kitaip žolinės švenčiam. Mylėji, Antanas jau džiazuoja. Nors iš tiesų Vilkaviškio rajone nuo seno žolinės buvo įpratę vadinti kanapine. Kaitindavo kanapės, milkindavo, uostydavo, šokdavo, po to labai daug linksmai valgydavo labai į naktį vėlai ir užmigdavo su maistu rankai. Tad Antanas vėl yra beveik teisus. Pala, kuo čia nuo joninių skirias? Baigiu, Antanai, jie. Žolinė yra visai kitokia šventė. Labai skiriasi nuo joninių. Per žolinę yra dėkojama už derlių, kuriami laužai ir pinami vainikai. Tai jeigu prilyginčiau joninės mantui stonkui, tai žolinėse kaip Vidas Bareikis. Nes tą patį daro tik biški vėliau. Labai labai arti, tik tais nuo žolinių vėžių nesusirksi. Mes turim čia tų švenčių, kur mes laužus deginam, kur gėlės renkam, pinam vainikus. Neturim ne vienos šventės, kai tiesiog galim susėst pagerti normaliai. Aš žinai, Antanai, to blėt pasakysiu. Mes tuos vainikus pinam ir dedam į Facebooką tik todėl, kad galėtume pavaidinti, kokie mes fainiai ir uititių normalus mes su lininiais rubeliais, kumbaje įbrydę prie bočių sodybos, kad po to išjungus kamerą galėtume normaliai pripysti baką, užsileisti juodą orchidėją, nutrešint nachui viską, išsiplaut galvas, žiedant šaudaras ir čia tikrosios lietuvių tradicijos. Tai aš ir sakau, gal nelaužom tų tradicijų, tiesiog išjungiam kamerus, perlaužom po vieną remainį. Tai ką, mano mėly žiūrovai, laida keliauja į pabaigėlę. Kitą savaitę susitiksime čia ir kalbinsime labai unikalų žmogų, kuris iš medžio drožinėja šakočius.
Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Blėt, rimtai, bičios iš medžio šakodžius drežinė, na, kuris jas deda pat apie žmonai pizdą kišą. Pizda, blėt, galėjo normaliai Matkevičiai pasisamdyti, būtų pareklamavęs tos vibrikus. Ai, huznai, žino, ką duoda, tą kalbinu. Šiaip, pripisau, blėt, protą, kad su tavimi čia filmuosim laidą, ką va, sodybą užsakė, kubilas, užsikursim, pragersim normaliai alaus. Pohui man, žino. Bet tu rimtai, žinok, paskambik Šalkauskį, reitant tą tavo prolapsą sukišo atgal kaip bėgų mėgmaišį. Man sutvarkė viską pas moterį rankos auksinės. Šiam kartui tiek. Ačiū visiems, kas žiūrėjo. Dabar ramiai galėsit palaikyti Smaltoką su savo kolegom darbe, kol valgo čildytą žuvį darbo virtuvėlėje. Na, o jeigu darbė užkniso kolegė, kuri nuolat pasakoja apie savo vaikus, ar direktorius, kuris prašo padirbėti savaitgalį, nepasiduokit. Ir jei kartais atrodo, kad gyvenimas eina žemyn, neliūdėkit. Ir paklausykit, ką sako vyras su Ferrari striuke. Audra ne audra gyvenime, visko būna. Santykiuose, darbe, moksluose. Bet žinokit, viskas praeina. Ir po lietaus ateina saulė. Taip kad nebijokit ir nepergyvenkit. Todėl kad jūs viską darot teisingai. Ir tikėkit tiesiog savimi. Nustep, senelis pamatas. Ką aš šitam Vilniui filmuoju? Jau tokį susiūti reikėtų gal. Tiek išvirtęs visus. Tantamai. Tiek iš prolapsas jau pas nors. Kaip vakarų salūno duris. Mesino asta le. Prašau. Mesino asta. Prašau. Būtų labai kengiai, kai tiesiog periodai. Verda skaniausia. Kodėl kas yra, mes kino astą, ble? Atsiprašau, Karolina, žinok, aš myliu tave, iš tikrųjų, man jie parašo čia ir aš turiu skaityti šitą vis. Jokubaitė, ble? Tankusi marausti pusėkėtų. Darai durį, sirena. Čia negeriamas, ne?